Labas vakaras. Sveiki prisijungę prie mūsų Zoom webinaro. Sveiki tie, kurie mūsų stebi mūsų ties atstovybės Lietuvoje Facebook puslapyje. Na ir šiandien mes pakalbėsime apie žiemą. Apie tai, koks yra žiemos sezonas ir ką jisai reiškia pagal tradicinę kinų mediciną. Na, mes jau įpratome, kad mes sezonus skirstome į keturias grupes, tai pas mus yra tradiciškai žiema, pavasaris, vasara, ruduo. Pagal kinų mediciną skirstimas yra į penkias grupes. Na ir šiandien kaip tik apie tai mums papasakos Aurimas Prižgintas, kuris jau 20 metų domisi tradicinę kinų mediciną ir apskritai sveikatinimu pagal rytų sveikatos tausojimo filosofiją. Labas vakaras, Aurimai. Labas vakaras. Tai visų pirma, prieš pradedant, noriu paklausti mūsų dalyvių, ar matote ekraną? Matom. Šaunu. Taigi, iš tikrųjų, raginu būti aktyviems. Jeigu jums kyla kažkokio tai klausimus, galite rašyti mums į Zoom chatą, į pokalbių langą, arba galite paskui webinaro pabaigoje įsijungę mikrofoną paklausti garsiai. Taigi, Aurimai, tema jų tavo. Dėkui, kągi labas vakaras visiems. Tokį žiemos vakarą susirinkę, aš kai juokiuosi, sakiau, jau toks globalinis atšilimas, kad nežinau, neina niekaip pačilt, ypatingai laukai išėjus, nebent pasiemus kastuvą gerai sniego pakasti. Tai va, kągi, šiai dienai mes atkeliavome į žiemą ir truputėlį apie tai pabandysim pasikalbėti šiandien. Taip. Daugelis turbūt žino, nebent visiškai žmonės nauji, kad mes naudojam seną kinų filosofiją, taipogi ir seną kinų mediciną, tai susijusi yra su usin sistema. Nors aš daugiau sakyčiau, net ne tiek medicina yra, tai yra apskritai filosofija. Ir tai, ką mes naudojam, yra skirstimas ir mūsų gyvenimo, ir nu, visko, kas supa į tam tikrus penkis elementus, penkių elementų sistemą. Ir tie patys metai išsidalina į pagrindinius penkis elementus, tai yra vasaris, kaip taisyklė visą laiką nuo pavasario pradeda, nuo gimimo, vasaros, rudens, teisingiau vėlyvosios vasaros, kai laikas yra, kai labai daug įvairiausių gėrybių brandžių ateina, tai yra pildymui. Toliau yra ruduo, kai mes perėname tą šaltąjį sezoną ir žinoma, viskas baigėsi ir tuo pačiu metu tuoj prasidės iš naujo, tai yra žiema, tai yra vandens stichija, turbūt pats sunkiausias, ilgiausias ir nu, laikmetis, kai labai mums sunku. Net ir žiūrint pagal emocijas, pagrindinė emocija, tai yra būtent baimė. Nes ten, kur yra inkstai, kur yra vanduo, šaltis, kaip taisyklė yra sąsaja labai didelė su pačia baime. Žinoma, baime tai yra blogoji ta emocija, nors iš tikrųjų pasižiūrėjus inkstai tai yra ir asmenybė, tai yra aš, iš ko mes ateinam, kas mes esame ir tai yra teigiamo, jeigu įmat emociją, tai yra pasitikėjimas, tai yra savęs kaip asmenybės laikymas pagrindas. Jeigu pasižiūrėti ir pagal skaičiavimus, tai į šitą zoną pakliūna vienetukai, būt kad visi turi, tai yra būtent tas asmenybinis reikalas. Pati stichija, kuri labai aktyviai dominuoja, tai yra vandens stichija. Nu, ir žinome, kad vanduo yra, nesvarbu, kad jis yra skaidrus, gražus, bet tuo pačiu metu ir šaltinio vandenį, jeigu paimsime, tai jis yra tamsus ir šaltas. Tai yra būtent daugiau susijęs su šalčiu. Na ir ką reikėtų daryti, kaip mes sakom, jeigu mes valom organizmą, pildom, tai žiemos metu pagrindiniai dalykai, kuo reikėtų užsiimti, tai išsaugoti mūsų gyvybinės funkcijas, palaikyti pačią sveikatą, tiek imuninę sistemą, tiek ir inkstų sveikatą. Inkstai tai yra pagrindiniai organai, pats pagrindinis organas, kuris atspindi
būtent šitą stichiją, vandens stichiją. Antras porinis tai būtų šlapimo pūslė. Kas mūsų inkstuose laikosi, už ką tai atsakoma yra? Jūs matote ir skaidrėje, tai yra skonis sūrus, tamsi spalva. Bet kas yra labai svarbu, kad šito sistema, vandens stichija, būtent patys inkstai, pūslė, atsako už mūsų visą kaulinę struktūrą. Imant tiek kaulus, tiek stuburą, tiek pat ir dantis. Ir visa tai, kas susiję su pačiais kaulais, su jų sudėtimi, su jų tvirtumu. Ir tai laikas, kada daugiausiai reikėtų pasirūpinti būtent jais. Kiti dalykai, kuom už ką atsako šita sistema, tai yra mūsų klausa, mūsų ausis. Ir jeigu pastebime, kad su mūsų klausa kažkokie yra pakitimai, aš visą laiką prisimenu vienos žymios profesorės pasakymą, kai sako, jeigu jau kažką tai negerai blogai girdite, tai ieškokite problemų inkstus. Ir visą laiką juokdavosi. Sakydavo, pas mane su inkstais viskas gerai, aš girdžiu, ką jūs ten šnipžitės tarpusai. Tai va, jeigu kažkokie pakitimai su inkstais, su ausimis, ieškokite būtent problemų viduje. Net įdomiai pasižiūrėjus ir matote skaidrėje, kaip atrodo inkstų geldelės, tai mūsų ausis net ir išvaizda labai panašus į inkstus ištiko. Tarsi būtų atidarytas inkstas ir visa ta vidinė struktūra jinai panaši. Dar labai svarbus dalykas, tai mūsų plaukai, mūsų plaukų kokybė labai sustipriai susijusi su inkstais, su šlapimo pūsle, su vandeniu. Ir ankstyvas žilimas taipogi yra tenai. Neveltui yra tokie dalykai, kad žmonės gali pražilpti per valandą, per labai trumpą laiką prie didelių baimių. Nes baimė yra tas elementas, kuris ir atspindi mūsų šitą vandenį, šitą visą sistemą. Taipogi ankstyvas plikimas, dažnai pas vyrus tai vyksta, jie greičiau plinka, atsiranda gražus išėmimai. Ir aš turiu tokių vat, rimtų pakitimų jau ant plaukų kiekio galvoje. Taigi, tai yra susijęs su šita veikla. Ir inkstai tai yra ta sistema, kurią labai reikia saugoti ir ypatingai žiemos laikų, nes elementarus kojų pašalimas labai dažnai ir daugelis turbūt sutiks, yra ta jūta, kad jeigu mes užšalome kojas, mes labai greit pajusim problemas bėgiodami dažniau į tualetą. Aišku, sudėtingiausiais atvejais tai gali būti ir stiprus inkstų uždegimas arba šlapimo pūslės uždegimas. Taigi, šito dalyko reikia stengtis, kiek įmanoma, vengti, palaikyti visą mūsų organizmą. Dar įdomus dalykas, kad pagal rytų filosofiją mūsų inkstai turi, tai yra ir atsargos mūsų gyvybinių funkcijų, gyvybinės energijos. Mūsų inkstuose yra saugoma genetinė žmogaus energija. Kadangi su pačiuose inkstuose skaitoma taip, kad tikrai bijau supainioti, kuris skaitosi, bet vienam inkste yra mūsų fizinė energija, fizinės genetinis vatas visas paveldas susijęs su fizinio kūno, o kitame yra dvasinė energija. Tai va tokie, kaip sakoma, kurio jeigu atsisakyti, reikia labai rimtai pagalvoti. Abudu yra labai svarbus ir labai mums reikalingi. Vėl neprižiūrint savo organizmo, nepalaikant balanso organizme, šita energija, gyvybinė žmogaus energija, eikvojasi. Ir kas yra įdomiausiai, kad ta energija, jinai būna tada, kaip mes ateinam, pasirodome elementariam pavidalė, pačiam pirmą momentę, kai užsimezga vaisius. Ir šita energija mumis lydi visą gyvenimą. Jinai kaupiasi, kol mes gimstame ir visą mūsų gyvenimą jinai mumis lydi. Ir jinai niekada negali atsistatyti. Tai va, taip kad labai saugokite šitą dalyką.
jau labiau, kad dalį tos energijos mes perdodam savo vaikam. Lygiai taipogi naujo vaisio susimezgimo metu. Va, taip, kad tikrai labai įdomi sistema. Dar toks įdomus pastebėjimas, kad mes kiekvienais metais įeiname į šitą sistemą, bet realiai vandens stichijoje pačius pirmuosius savo gyvavimo metus, tai nuo pat vaisiaus užsimezgimo, pirmus 9 mėnesius, mes praleidžiame būtent šitoje vandens stichijoje, kad jinai mums yra labai aktuali ir labai artima. Kągi, kaip ir minėjau, kas labai yra svarbu, kad inkstai atsako iš tikrųjų už visas kaulinės struktūras. Ir pagrindinis produktas, kuris mums labai reikalingas ir būtinas, tai yra visi kalcio preparatai. Žiema tai yra periodas, kada mums yra būtina papildyti kalcio atsargas. Vasaros metu mes užpildom organizmą viskuom, visais mineralinėm medžiagom, vitaminais ir taip toliau. Žiemą yra laikas, kadangi aktyviausiai dirba šita sistema, tai labai palankus ir labai svarbus papildyti kalcio atsargas mūsų organizme. O žinote, kad kalcis yra ne tik mūsų kaulų stiprumas, tai yra labai daug kitų funkcijų, tai susiję ir su mūsų kraujo kokybe, ir su jo krešėjimu, ir to paties raumenino darbu labai labai plačiai. Jo labiau, kad su maistu šiai dieną mes tikrai negaunam jo pakankamą kiekį ir tikrai verta naudoti geros kokybės kalcio papildus, kurie puikiai įsisavina. Nuo pat gimimo, nuo pat mažens šitie kalcio preparatai yra būtini. Vaikui nuo 1-3 metų net jau 500 mg dozė reikalinga dienai. Didžiausia turbūt dozė yra reikalinga neštumo metu moteriam, kadangi organizmas dirba netgi už 2. O taipogi paauglystė, jaunystė, kai mes labai aktyviai judame, labai daug dirbame, jinai yra labai aktuali. Tiesa, to, ko nepaminėjau apie inkstus, apie visą šitą sistemą, tai yra labai glaudžiai susijusi sistema dar ir su visa uroginekologinė sistema, tai yra su mūsų lytiniam funkcijoms, su mūsų lytiniais organais. O tai savaime suprantama, kad yra labai stiprus ryšys ir hormoninėje sistemoje. Netgi tie patys inkstai, virš jų yra antinksčiai, tai kodėl ir pagrindinė emocija yra baimė, tai antinksčiai gamina adrenaliną. Ir jeigu, ne vėl to adrenalinas yra baimės hormonas, jeigu kažkokios tai didelės įtampos stresai, organizmas visą laiką išmeta didesnį kiekį adrenalino, tam, kad mes geriau funkcionuotume, stipriau jaustumės. Kalcio preparatus galima rinktis kokius nori, pagal skonį, pagal pageidavimą, šiaip visi šiuo metu puikiausiai tinka. Turime 4 rūšis kalcio. Pradedant bendru, taipogi naujesnis tas kalcis, kuris yra, tai sukrekinam, mes tuo pačiu metu palaikysime ir imuninę sistemą. Vėlgi pastebėjimas žiemos metu labai svarbus yra vitaminas D3, kuris įeina į mūsų kalcio sudėtį. Mes nesenai turint paskaitą buvo klausimas, ar yra vitamino D, ar yra to ir ano. Manoma, kad kalcis be vitamino D tiesiog neįsisavina. Taigi galiu nuraminti, mūsų kalcio preparatai visi turi ir D3 vitaminą. Jeigu imant kalcį su krekinam, vis dar papildytas yra kito medžiagom, tai yra ir inulinas, ir toks vitaminas kaip K2, taip kad jūs visą laiką perdengsit ne tik, kas yra aktualiausia šiam momentui, bet taipogi jūs palaikysite ir kitas sistemas. Atsimenat, ratas neveltui yra pavaizduotas, kad viskas yra tarpusavį susiję. Ir palaikant šiuo metu sistemą, kuri aktualiausia yra, mes tuo pačiu išlaikome balansą visame organizme. Labai rekomenduotinas kalcis, tai yra kalcis su lecitinu. Lecitinas ne tik maitina mūsų smegenų žievę,
bet lecitinas puikiausiai pamaitina mūsų inkstus, jiem duoda atsistatymą, jiem duoda gerą palaikymą. Taipogi ir folinė rūgštis, kur yra, savaime suprantama, jin labiau yra svarbi neštumo metu moterim, bet vėlgi atlieka savo funkcijas, kurios yra būtinas mūsų organizme. Taigi, laikas, kai kalcio preparatus reikėtų tikrai valgyti patiem, žinoma, savo artimiesiam tikrai pasiūlyti tiek vyresnio amžiaus žmonėm, tiek aktyviai judantim, sportuojantim. Kitas produktas, kuris yra labai svarbus ir labai būtinas, tai yra kordicepsas. Apie jį turbūt jau pasakoju daug ir nereikia, bet yra turbūt pagrindinis produktas, kuris palaiko mūsų inkstus, jų pačių stiprumą, nes kordicepsas filtruojasi per inkstus. Teigiamai veikia antinksčius, padidindamas adrenalino išsiskyrimą. Ir toks įdomus pastebėjimas, vyresnio amžiaus žmonėm, jau garbaus amžiaus, dažnai užtenka vienos ar dviejų kapsulių ryte tam, kad jie turėtų didesnį, aukštesnį tonusą, būtų ir nuotaikos geresnės, ir turėti daugiau energijos. Taip pat yra puikus imunomoduliatorius, kuris padeda kovoti su visom peršalimo ligom, su visais uždegimais, taip pat nuima tos uždegiminius procesus tiek, kadangi mes šiandien šnekame apie vandens stichiją, apie inkstus, pūslę, tai netgi chroniški uždegimai palaipsniui, naudojant šitą produktą, gali pasitraukti arba iš viso pasišalinti. Toliau, kas... Dar vienas produktas, kuris labai tinka šiuo metu, tai yra vitaminas C. Kodėl vitamino C labai paimas? Viena iš pagrindinių funkcijų tai yra palaikymas mūsų kraujotakos sistemos. Nes vandens stichija, inkstai atsako dar ir už mūsų kraujotaką. Manau, kad daugeliu žiemos metu, ne tik kad vasarą, bet ir žiemą daugiau pradeda šalt galūnės. Kodėl vitamino C būtina? Tai vitaminas C ne tik imunitetas, antioksidantas, bet jis ir palaiko mūsų pačių kraujagyslių stovę, senelių. Sustiprina senelės, neleidžia jom išplonėti ir dar vienas labai aktualus produktas šiuo metu, tai yra antilipidinė arbata. Labai geras laikas jie gerti, nes tai palaikymas yra mūsų mikrocirkuliacijos, mūsų visos kraujotakos sistemos. Taipogi arbata labai gerai padeda tvarko mūsų inkstų filtraciją. Ir tokiu būdu palaiko geresnį inkstų stovį. Žinoma, rekomendacija gerti iki kokios 5-6 valandos dienos. Priežastis labai paprasta. Pagerėjus filtracijai, dažniau gali prisėti eiti į tualetą. Ir tam, kad naktį nesikelt, reikėtų geriau dienos metu ją gert. Gerdami antilipinį arbatą, mes dažnai pareguliuosim ir kraujo spaudimą, kuris gali žiemos metu paaktyvėti. Taipogi, pagerėjus mikrocirkuliacijai, mums mažiau šals ir rankos ir kojos. Padėsim atstatyti šilumą mūsų galūnėse. Vėl toks įdomus pastebėjimas, kad žiemos metu atrodo šalta ir nelabai norisi kažką tai gert, bet ne tik arbatą ir vandenį reikėtų tikrai naudoti. Žiemos metu mes gyvenam patalpose, kurios yra šilnamos ir yra labai didelis išsausėjimas oro.
Tam, kad tą balansą drėgmės palaikyti, tai va, puikiausiai tinka arbata, o lygiai taip pat ir vitaminas C, jeigu mes įskiedžiame vandeniu, mes papildomai gauname nemažai vandens, nemažai skysčių. Taigi šitą dalyką reikėtų palaikyti. O kad sausėja, aš manau, kad kiekvienas sutiks, nes ir rankų oda darosi sausesnė, ir veido. Ir jeigu naudojami yra kremai, tai reikia stengtis ypač žiemos metu naudoti drėkinančius kremus. Būnant namuose, kremai, kurie yra riebesni, tai einant į lauką, kai yra didesni šalčiai. Tam, kad išlaikyti laukia, kad apsaugoti nuo šalčio, nes ir šaltis pats, ypač kai šiom dienom, yra nemažas minusas. Realiai tai yra pakankamai didelis efektas sausinimo mūsų odos ir mūsų tiesiog skysčių praradimo. Nors liktai šalčio metu mes nelabai ir prakaituoti galim. Bet iš tikro dėl kitų priežasčių mūsų organizmas praranda skysčius. Taigi, gerkime arbatą. Mes sureguliuosim inkstų funkciją, mes sureguliuosim kraujotaką, pagerinsim ją. Vėlgi, arbata yra ne tik atvalantis produktas, šalintis toksinus iš organizmo. Per žiemą mums tikrai reikia pasaugoti inkstus, pašalintus toksinus. Bet tuo pačiu metu mikroelementai, kai kurios mineralinės medžiagos, taip pat pareis mūsų organizmą. Taigi, žiema, kas yra pagrindas žiemos, tai yra stengtis, kiek įmanoma, išlaikyti, nes ir tas pats laikmetį žiemą, tai yra mūsų energijos, mūsų atsargų išlaikymas, kad sėkmingai galėtume peržiemoti ir sulaukti pavasarį. Tai yra tiesiog gamtos pagrindiniai principai. Ir tam, kad tikrai būtų daug paprasčiau, matote, šį mėnesį dar yra akcija mūsų antilipiniai arbatai, kad perkant 2 dėžutes, mes gauname net 30% nuolaidą. Taip kad tikrai galime daug sutaupyti. O periodas, žiemos periodas, apytiksliai, jau jisai yra prasidėjęs, tai yra nuo lapkričio skaičiuojama 15 iki vasario, našiai 14-15 dienos. Taigi, 2 dėžučių arbatos tikrai žmogui, o gal ir visai šeimai, puikiausiai užteks ir jūs turėsit puikią profilaktiką savo artimų ir savo paties organizmui. Jolab, kad plikosi arbata, vienas pakutis, litrui vandens. Kitas, kas labai aktualu, vėlgi tai yra akcija duota kordicepsui ir jis eina kartu su cinko preparatais. Cinko preparatai taip pat ir žiemos metu turi puikias savybės. Visų pirma, tai yra mūsų uroginikologija, tai yra ir vyram ir su prostata susijęs, ir su lytinėm funkcijom, taip pat su hormoninė sistema. Kitas dalykas, cinkas turi nuostabų poveikį kaip prieš uždegiminis preparatas. Ir kas labai turbūt aktualu, ne tiek gal suaugusiam, bet vaikam, nes jie žiemą taip pat serga, girdykime vaikus cinku ir mes turėsim daug mažiau problemų pas juos su tais pačiais sirgimais, palaikysim puikiausiai jų imunitetą. Ir vitaminui C taipogi yra akcija, perkant 3 dėžutes, 4 yra gaunama dovanų. Pažiūrėkit, kaip jeigu dozė yra vienas šotas, vienas gėrimukas, kurį aš irgi šiandien pasistatęs geriu, nes tikrai šiai dienai reikia palaikyti mūsų organizmą. Taigi vėl pilnai visam periodui jums užtektų to rinkinio, akcinio rinkinuko. O kad reikia labai stipriai užsimti organizmų ir palaikymų savo imuninės sistemos, visos žiemos, tai rodo statistika, nes sergamumas iš tikrųjų yra labai didelis, kiek tenka susidurti. Tikrai yra labai daug žmonių sergančių ir ypatingai daug serga vaikų.
Manau, kad viena pagrindinių priežasčių tai yra vis tiek susijęs tas 2 metų periodas, kai vaikai buvo praktiškai uždaryti namuose. Ir imunitetas jų yra nebetreniruotas, labai smarkiai nukritęs. Taigi, jais labai svarbu rūpintis, kad jie tą imuninę sistemą kuo greičiau atstatytų, kuo greičiau pasidarytų atsparesni. Taigi, gal tiek šiandieną trumpai, jeigu kažkokių klausimų yra, malonumų lauksiu, stengsiu atsakyti visus. Mėlyje, jeigu turite kokių klausimų, tai rašykite mums į čatą. O šiaip gal ko žmonės galvoja, arba aš noriu Aurimą užduoti. Taigi, tokį rezumė padaryti. Žiemos sezono metu į ką labiausiai reikia atkreipti dėmesį? Į kurių organų veiklą? Tai būtent inkstai šlapimo pūslė. Tai yra 2 pagrindiniai organai, visa ta sistema. Inkstai šlapimo pūslė. Taip. Rengiamės šiltai, gerai vartojame daug skysčių, kad inkstai gerai funkcionuotų. Pakankamai daug. Nu, vėlgi tai yra ne tiek didelis kiekis iš karto, kiek reikia skaičiuoti dienos bėgyje. Nu, ir kaip minėjau, stengtis, sakoma taip, kad po 7 valandos vakaro skysčių reikėtų minimaliai naudoti. Dienos bėgį. Na ir žinoma, rekomendacija dar iš tikrųjų skysčių ir ypač žiemos metu naudoti kiek galima šiltesnių karštų. Taip. Tai vienas iš variantų vartoti tiems arbatą. Dar karštas sriubas, ko gero, čia labai gerai tiktų. Nu, karštos sriubos niekam nepamaišė, bet iš tikrųjų tai arbatos tiesiog elementariai šiltą vandenį. Galima gerti tiesiog karštą vandenį. Netgi jeigu šiltą vandenį geriant, aš manau, kad puikiausiai tinka ir vitaminą C, galima ten pagerinti skonį, gausis vos ne lengva arbatėlė, skaniai ir greitai įsisavinti. Tai taip, čia yra toksai sprendimas tiems, kurie nemėgsta gerti vandens arba kuriems šiltas vanduo yra neskanus, nes būna visokių žmonių iš tikrųjų, tai va, vienas iš būdų, kaip pasiskaninti vandenį. Taip. Atsiprašau, pertraukiu, Aurimai. Dar toks yra įdomus pastebėjimas. Žiemos metu turbūt šiai dienai labai būtų smagu nueiti ir į pirtelę. O kadangi ledas užšalęs, daug kas turbūt lenda ir į eketę. Būna, kad tokių tikrai atsirastų. Yra labai viena paprasta taisyklė, kuri aktuali ne tik kad žiemą ir vasarą jinai, bet koks žmogus gali iš tikrųjų įlysti tą ledinį vandenį. Svarbu yra, aišku, nusiteikimas, nes inkstai tai visų pirma yra ir baimė, mes bijome, bet kitas dalykas, reikia būtinai sušilti kojas, nes už kojų šilumą tai visą laiką atsako inkstai. Nes jeigu mes šaltom kojam įlysim į šaltą vandenį, uždegimą pūslės tai garantuoju, gal ir visą dar ir daugiau, gali būti ir inkstų uždegimas. Tai va, taip kad būtinai sušilt, pabėgiot, yra tekę susidurti pirtyje, kai žmogus būna, nu jau viskas, aš sako, jau visas šlapės, visas svarbu, išbėgo į lauką, ar į pusnį įkryto, kitą dieną snarglys atleiskit iki kelių, neįmanoma. Nu jam buvo karšta, bet kojos tai buvo šaltas. Taip, va, taip. Ačiū, Aurimai. Na, mylėjai, ar turite kokių klausimų? Jeigu dabar jums klausimų nekyla, tai o vėliau atsiras, tai iš tikrųjų grįžkite į mūsų įrašą į Tiens atstovybę Lietuvoje puslapį, parašykite komentarą tenai ir mes tada perdusime Aurimui ir jisai galės jums atsakyti. Na, o šiam vakarui, tai kaip ir viskas, Aurimai labai dėkoju už informaciją. Kitą pirmadienį mes visi atostogausime, susitiksime jau kitais metais, 23 metais, sausio 2 dieną. Ir kaip tik mes kalbėsime apie tai, kaip atsigauti po švenčių. Tiesa, nebuvo šito produkto, bet artėjo šventės, apsirūpinkite hitozanu.
Jis tikrai pravers nuo visų persivalgymų, nuo to didžiųjų valgymų švenčių. Taip, tai iš tikrųjų, kas dar nežino, kas yra chitozanas, tai jeigu taip populiariai pateikiant, tai žinote, per televizorių buvo tokia reklama, kaip žmogus prisivalgo ir kaip sprendimas jam yra pasiūlomas ne vitaminas, o mezin forte tabletės. Tai žinokit, chitozanas yra daug geriau negu mezin forte, irgi padeda ne tik virškinimui, bet ir apskritai išvalyti iš organizmo šlakus ir susikaupusius galbūt riebalus. Taigi, gausite gerokai didesnę naudą. Ja, dėkoju dar kartą Aurimai, jums visiems linkiu. Dėkui išdėmesi. Gražių, ramių švenčių, kad jūsų namuose būtų šiluma, taika, santarvė. Ir ką, susitiksime po 2 savaičių pirmadienį, tuo pačiu laiku, ir jau kalbėsime, kaip ir minėjau, kaip atstatyti organizmą po švenčių. Iki kitų kartų. Viso gero. Gerai, viso gero, gražių švenčių visiems.